realiai jis yra skirtas tiesiog išmest, nuimt ir išmest. Automobilis yra tiesiog apšiktas, nežinau, ką čia reikėjo daryti jame, baisu. Vienu žodžiu, pažiūrėkit patys. Sveiki visi, iš tikro pradėsiu nuo to, kad jau turime netgi 2 šio kanalo memberius, tai šautautas jiems, ačiū Nauriui ir Justui. Tai jeigu jūs norite tapti šio kanalo memberiais, galite tiesiog paspausti ant mygtuko Join apačioje šio video ir pamatyti iš tikro, ką jūs gaunate išsipirkdami membershipą, bet svarbiausia, jūs tiesiog taip paremite Norbe Films veiklą. Tai dar kartą ačiū tiems, kurie jau tapote memberiais, taip pat pasileidome Norbe Films merčą, linkas video aprašyme. Ir šiandien turime tokią temą, iš tikro, su kuo turbūt esate daug kas susidūrę, tai kai nusipirki automobilį ir po kiek laiko atrandi visas seno savininko chaltūras. Tai iš tikro pakalbėsiu apie tokius kelis projektus, kuriuos turėjau savo gyvenime ir turiu kaip tik užkaupęs nuotraukų. Tai parodysiu, kokių šedevrų galima buvo rasti. Taip pat, kad suprastumėte, apie ką eina tema, turiu porą nuotraukų tiesiog iš skelbimų Lietuvoje. Net nežiūrint į visą šitą betvarkę, tiesiog labai keista, nes tą rankinio rankeną galima tiesiog atsukti ir perdėti į vertikalią poziciją. Tai tiesiog labai įdomus sprendimas. Ir dar vienas toks užfiksavimas, iš tikro šis automobilis dar vis yra skelbimuose, tai štai toks sportinis kuro bakas. Jo. Tai kaip ir sakiau, turbūt daugumą esame susidūrę su tokiais dalykais, tai jeigu turite ir savo kažkokią istoriją, kai nupirkote automobilį ir atradote tokių staigmenų, būtinai parašykite komentaruose, visi paskaitysim. Tai iš tikrųjų jau praeitame video minėjau, kad turėjau kažkada kregždę kupą su 2 litrų dizelio motoro svapu ir ten buvo tokia problemytė, kad intercooleris kabėjo tiesiog ant laidų, po to galiausiai pradėjo trumpinti ir visa provodkė, nes jin buvo tiesiog įmesta per firewallą į saloną ir per aštrius kraštus prasitrynė laidai, kurie po to užtrumpino, bet iš tikro visų šių reikalų blogiausia dalis yra ta, kad tuos automobilius dažniausiai renka net ne kažkokie random žmonės, o kompanijos, garažai, garažiukai, kurie užsiema sportiniais automobiliais. Ta prasme, jų yra kasdienis darbas daryti tokius projektus. Turbūt kažkas pamatysite ir savo darytus automobilius. Tai štai pirmas mano automobilis šiandien, kurį buvau nuvažiavęs apžiūrėti, bet nepirkau dėl tokių apgailėtinų modų. Tai turime sportinę sėdynę, sumontuotą ant originalios sėdynės apačios. Vienu žodžiu, pažiūrėkit patys. Dar porą nuotraukų, tiesiog didžiulė betvarkė. Ir toks automobilis yra naudojamas drifte. Ir iš tikro buvo netgi prašoma nemaža suma, bet dėja nepirkau. Kaip matote, daug nereikalingų dalykų, tiesiog sumesti laidai, sumestos kažkokios šlangos, baisu. Ir čia nėra kažkoks tiesiog apleistas, numestas automobilis, o kaip ir sakiau, čia yra driftkaras. Tai chebra, tiesiog, jeigu darot kažką, darykit truputį tvarkingiau ir jau bus labai gerai. Šią vasarą turėjom tokį įdomų E30 projektą, tai irgi porą nuotraukų prisiminti, kaip jis atrodė prieš. Tai štai toks salonas, irgi labai stipriai apleistas. Ir turbūt viena įdomesnių vietų, tai yra štai šis perdarytas traversas, kad galima būtų įdėti MPM motorą iš kregždės, kur karteris stovi gale ir jis būtų bolt-on į E30. Tai iš tikrųjų kažkaip aš tikėjausi, kad čia viskas pasidarys, kad ir kaip baisiai atrodė tas traversas. Aš klausiu, ar važiavo automobilis, ar neužsimušiu. Bet vienu žodžiu, finale gavosi taip, kad išmečiau šitą šiukšlę, išmečiau tą perdarytą vairo kryžmę ir susidėjau viską standartą iš E30 ir tiesiog panaudojau E34 karterį, kur karteris stovi priekyje. Tai vienu žodžiu, būna taip, kad kai jau perki kažkiek daryti automobilį, tai sugaišti laiko, kol prikeli viską iki standarto ir tada pradedi modinti taip, kaip reikia. Beje, dabar automobilis jau dažykloje ir manau, sekantis video bus apie tai. Ir iš tikrųjų, dirbant tiek prie projekto, tiek prie Daily Caro, jeigu jūs norite, kad tas automobilis būtų patikimas, naudokite naujas dalis. Ir tam galite užeiti į autodoc.lt ir išsirinkti, ko tik reikia. Dalių pasirinkimas didžiulis. Tiek automobiliams, tiek motociklams, vienu žodžiu, užeisit, tikrai rasit, ko ieškot. Jeigu reikia kažką užsisakyti labai greitai, parsisiųsit appsą
ir užsisakysit tiesiog per telefoną. Visi linkai apačioje, pačekinam. O dabar einame prie sekančio automobilio, tai iš tikrųjų čia mano praeitos žiemos Winter Beateris. Tai originalas 2.5, sedanas, juodas ir turiu tokių nuotraukų, kaip jis atrodė tik nupirktas. Tai vienu žodžiu, salonas išdraskytas, pečiuko konsolės nerasta, laidai tiesiog va taip sumesti, matome hidraulinio vamzdelį taipogi labai gražiai pravedžioti. Automobilis realiai yra tiesiog apšiktas, nežinau, ką čia reikėjo daryti jame. Štai toks salonas, baisu. Ta prasme, ar jums patiems malonu važinėti su tokiu automobiliu? Aš to nesuprantu. Einame dabar prie rimtesnių modų, tai šitoje nuotraukoje galite pamatyti, kad variklio ausis kažkokia netokia, ne? Tai iš tikrųjų pirkau automobilį naktį, nemačiau aš visų va tokių dalykėlių ir tik kitą dieną parsivaręs pastebėjau. Kam ieškoti originalios ausies, kai gali va tiesiog paimti iš šiukšliadėžės kažkokį strypą, suvirinti ir veikia, ką nevažiuoja automobilis, važiuoja. Šiaip visą žiemą atvažinėjau be jokių didesnių bėdų. Ir galiausiai po žiemos sezono ta kregždė atrodė štai taip, visai tvarkingas 2.5 sedanas, kuris iškeliavo pas kitą savininką. Aišku, nenoriu, kad atrodytų, kad aš čia vien pastumt noriu ant visų, bet vėl užsiminsiu tik tiek, kad šis automobilis, aišku, ėjo per rankas, kol atėjo iki manęs, bet jis buvo pas tuos žmonės, kurie užsiema autosportu, surinkinėjo automobilius ir vis tiek tas automobilis, nu realiai lavonas. Tai hebra, reikia daryti išvadas. Ir pabaigai turime dar vieną automobilį, tai iš tikrųjų vieno iš klientų automobilis, kuris jau pabuvojo kitose dirbtuvėse ir dabar atvažiavo susitvarkyti kaip kurių smulkmenų. Tai turime štai tokį išmetimą, taip, realiai jis yra skirtas tiesiog išmest, nuimti ir išmest, tai po kairę matome nusileidžia kelnes ir po dešinę turime kažkur už metro vamzdį. Ir tam sujungimui yra panaudota kažkokia lanksti jungtis. Nu super. Tada galiausiai ant išmetimo matome va tokias siūles. Nežinau, kas čia bandyta iš tikrųjų padaryti, bet matomai, jeigu taip sekėsi virinti, tai turbūt buvo paprasčiau naudoti tą lankščią jungtį, negu viską virinti, nes turbūt būtų dar didesnis bardakas buvęs. Čia iš vis užvirinta kažkokia skylutė, ar norėjo ten padaryti įlenkimą ir tiesiog įpjovė, palenkė duslintuvą, atsirado tarpas, ant viršaus užvirino, bus gerai. Baisu. Tada situacija tokia, kad stovi short shiftas šiame automobilė ir bevažiuojant, ramiai nešeriant, jis išsiardė. Tiesiog iškrito short shifto apačia, pabėgo traukutė nuo dėžės. Nežinau, kaip taip gali atsitikti. Pavyzdžiui, dizelį turiu jau kokius 3 metus surinktą. Važinėjau, aišku, ne kiekvieną dieną, bet tikrai pavažinėjau ir neatsiranda tokių random gedimų. Tiesiog prisukit visus varžtus iki galo ir tas automobilis nesulūš. Ir dar vienas saldus toks vaizdas pabaigai, tai steering locko kitas. Ir nežinau, ar čia pavadintai jo būklę ar jo kokybę, bet tiesiog po vieno sezono, vieno pasivažinėjimo, štai taip supuvęs. Tai jis turbūt nebuvo net nudažytas, nieko padengtas, tiesiog žalias metalas. Tai va, vienas toks piktesnis video, tiesiog norėjau parodyti žmonėms, ant ko galima papult. Ir iš tikrųjų labai dažnai perkant jau padarytą automobilį gali užsirauti, bet taip pat gali užsirauti ir nuvarydamas tą automobilį, kad tau jį surinktų. Tai vienu žodžiu, tiesiog atidžiai pasidomėkit, pažiūrėkit, nežinau, tų pačių dirbtuvių kitus darbus, pasidomėkit, ką kiti sako, bet aišku, dar viena problema yra, kad daugumai tokia kokybė yra normali, jie nemato čia kažko blogo, tai taip, kiekvieno žmogaus kartelė yra skirtinga, bet tikiuosi, kad kažką apšviečiau ir nedarysit arba patys tokių klaidų, kažką surinkinėdami ir tiesiog įdėsit daugiau darbo, daugiau pastangų, arba tiesiog neužsirausit ant tokių chaltūrų. Tai manau šiandienai tiek.
Laukiu jūsų istorijų komentaruose, manau, kad daugam yra tai buvę, gal net buvę daug žiauriau, 100%, kad buvo daug žiauriau, ant ko esat pasimovę ir jo, paskaitysim, pasijuoksim ir susimatysim sekantį kartą.